deda geriau, mes tą brudną darbą einam žvejot. Eikit, yra sliekai visą bulkytę? Ne, yra sliekų. O ant bulkytės. Einam. Pavardė? Sabonis. Pravardė? Sabas. Gimimo metai? 64. Geriausia moters savybė? Gera mama. Nors jei kaip dabar kai turbūt kaip žinotoj galbūt. Bet jeigu kaip buvo anksčiau daleis kaip nevedęs, tai sakysim, kuri neįsivaizdina. Čia yra likimas vis tiek, nes aš labai tikiu likimo, nes aš anksčiau krepšinio nei nesidomėjau, žinojau, kad yra krepšinis, žinojau, kad yra Sabonis, Kurtinaitis, Chomičius, ten visi aš žinojau, bet aš buvau, sakau, aš surišta buvau su menu, man visiškai, mano buvo visai kita sfera, visiškai, aš nesidomėjau tuo. Ir gavosi taip, kad aš buvau ten tą misiją išrinkta ir gavosi taip, kadangi jinai buvo pirma, tai ją visur kišo, visur sveikinti visus reikėjo, visiems šipsotis reikėjo. Sveikinu gausius mūsų žiūrovus, susirinkusius Vilniaus sporto rūmuose, stebėti konkurso Mis Lietuva 89 finalą. Labas vakaras. Esu Ingrida Mikelionytė. Man 18 metų, vilnietė. Šiuo metu aš filmuojuosi Lietuvos ir Maskvos Gorkio kino studijose. O jums linkiu gero vakaro. Ačiū. Prieš metus šioje salėje audringais plojimais buvo pasveikinta Miss Vilnius. Jie tapo Ingrida Mikelionytė. Antrasis mano klausimas. Jeigu nebūsite išrinkta Mis Lietuva 89, ar varžysite ateityje dėl šios karūnos? Ateityje nesivaržysiu dėl šios karūnos. Užtenka jau man antras konkursas. Toliau aš noriu mokytis. Noriu būti gera motina. Ir daugiau... To ir linkime. Ačiū. Tada prasidėjo visokie aktoriniai jau svajojimai, jau visai kita linkme. Oi, tyliau nebepyk ant manęs. Už ką aš turiu pykti? Tai aš maniau, kad tu ir tavo tėvai mane baisiausiai keikėt. Ką tu? Mama tu pat viską pamiršo. Dar! Varbita šiek! Tyliau! Aukščiau! Tyliau! Aukščiau! Teks! Koks tu bjaurus. Eisiu. Manęs turbūt namiškiai ieško. Aš jau nebegaliu daugiau. E,
aš buvau ten ta misija išrinkta ir gavosi taip, kadangi jinai buvo pirma, tai ją visur kišo, visur sveikinti visus reikėjo, visiems šypsotis reikėjo. Ir aš važiavau juos sveikinti į Kauną, medalius jiems įteikti, ten kalbėti. Ir va, mes juos susipažinom, aš, o jis kaip tik kada jis buvo po traumos, jisai nežaidė. Ir mes dar taip pajuokavo, jisai, nes, aišku, visi laikrašiai išspausdino, kad jaučia ženė. Pajuokavo, kad jau vis tiek mes susitiksim ir mes, tu būsi mano žmona. Na, taip ir mes visko jis, manęs, aišku, neleido niekur su juo važiuoti kartu, niekur, nes mes buvom ten, kaip turėjau atsakingą moteriškę, kuri manim rūpinosi ir aš niekur su juo. Ir mes taip įsiskiriam ir įsiskiriam, tardamas, aš vis tiek tave susirasiu. Ir praėjo gal pusę metų, lapkričio 4 buvo, jie skrido iš po Seulo, kai jie laimėjo aukso medalius. Ir jie buvo tą dieną pas Gorbačiovą priėmime. O aš būtent tada skridau iš Dušanbe į Lietuvą. Ir visą laiką man nupirdavo tiesioginį per Taškentą į Vilnių tiesioginį bilietą. O tada man nupirko iki Maskvos, o toliau kaip tu nori skrist. O iš Maskvos aš neturėjau bilieto. O aišku, mūsų briedžiai jau skrido su savo lėktuvu. Ir viską ir Nardas mane pamatė reuostį ir pasakė, šį kartą jau su manim tu kalbėsi, nereikės nosies riesti. Ir man pasiėmė mane į lėktuvę. Bet taip įdomiai mūsų buvo bendravimas, nes jis taip štoli mane visą kelią lėktuvą į mane žiūrėjo. Taip, nes taip nelabai aš prisileidau, jis gal kitaip tikėjosi, kaip visų reakcijos, visų moteriškių, kokias anksčiau būdavo su juo. O aš vis tiek jauna, aš nieko praras neturėjau ir nieko, net jokių minčių man nebuvo. Kitas Sabonius ar ten dar kažkas. Tai. Ir paskui prasidėjo telefonas skambučiai. Vilnius Kaunas pasidarė nebe didelis atstumas. Štai ir automobilio kortežas atvažiavo į Rotušės aikštę. Visiems smalsuoliams labai gerai aišku, kad atvažiavo Lietuvos grožio karalienė Miss Vilnietė Ingrida Mikelionytė ir Lietuvos krepšinio karalius Arvydas Sabonis. Mašinos šiaip netaip įvažiavo, tačiau kaip reikės jaunajam atidaryti duris, kaip išlaipinti jaunąją, tikrai neaišku, nes minia didžiulį ir visi nori iš kuo arčiau pažiūrėti į neįprastą. Taip, man atrodo, galima pasakyti šiems kauniečiams jaunavedžių porą. To Kaunas dar nematė. Nematė šitiek smalsuolių. O štai ir Arvydas. Daug kartų Arvidui teko bėgti nuo krepšinio aistruolių. Šį kartą neturi kur pabėgti, bet prašyti reikia, kad mėlėjai leiskite eiti į santokų rūmus. O štai ir Ingrida Mikelionytė, grožių karalienė, Miss Vilnietė 88 ir Lietuvos krepšinių karalius Arvydas Sabonis. Senoji Rotušė, Kauno santoko rūmai, Lietuvos grožių karalienė, Miss Vilnietė 88 ir Lietuvos krepšinio karalius Arvydas Sabonis įžengia į baltąją gulbę Kauno senąją rotušę santokų rūmus. 1990-aisiais čia Kauno santokos rūmuose užregistruota 1156 numeriu. Gerbiamasis Arvydai Sabonė,
Ar jūs sutinkate vesti Ingridą Mikelionytę? Ar jūsų sprendimas tvirtas ir gerai apgalvotas? Gerbiamoji Ingrida Mikelionytė, ar jūs sutinkate tekėti už Arvido Sabonio? Kurią pavardę pasirenkate registruojant santuoką? Man buvo, tikrai buvo atviri keliai, aš galėjau laisvai studijuoti ir aš labai džiaugiausi. Ir aš, aišku, būčiau turėjus gyventi Maskvoje. O tai automatiškai aš turėjau rinkti. O tuo momentu aš, nu kaip, aišku, kai kiekviena mergaitė įsimylė, buvo pirma meilė, buvo viskas taip gražu, kad nieko nenorėjai galvoti, norėjai būti kartu. O gal dar ir taip būtų buvę kažkas, gal ir būčiau toliau mokinusi, įstojusi, bet Ardas pasirašė kontraktą į Ispaniją. Ir mes, aišku, mes svajojame, kaip ir visi turėjo ir apsiženyti, ir išvažiuoti, ir viską. Bet jis taip staigiai pasirašė, aš dar kaip tik filmavausi Lietuvos kino studijoje. Dar turėjau pabaigti filmą ir aš net negalėjau su juo kartu išvažiuoti. Tai jau net nebuvo toliau, net kalba apie dar kokį nors stojimą mokintis toliau. Ir jisai pasakė, reikėjo paprasčiausiai rinktis. O mes pagalvom, kad mes gal galėsime iškęsti tai vienas be kito, bet prabuvo mėnesį laiko, aš prabuvau visą rugpjūtį, dar filmavausi Lietuvoje. Ir jis jau, kai grįžo rugsėjo manęs pasimti, jau net nėjo šneka apie nieką, kad ar toliau mokintis, ar ką, mes išvažiavome. Y vamos a ganar la liga, es que yo soy de Valladolid. Solo pensamos ahora, no queremos. ¿Tu canasta más difícil fue la de dejar tu tierra para venir aquí? Sí, es muy difícil, ¿no? Ahora todo bien, yo contento. Sí. ¿Y te gusta este Belén? Sí, bonita. Primera vez aquí en este. ¿Tienes el corazón tan grande como las manos? Porque, bueno, ¿qué más? No sé. Grande, yo sé que es grande. Y bonita. Así. ¿Y te dejarán los reyes muchos regalos en los zapatos? Porque mucho, no por, será por falta. Porque grandes. De espacio. Bueno, pues feliz año nuevo. Y que os vaya muy gracias. Bien. Gracias. Y ganemos la liga. Vamos a dar un paseito. Visus sveikinu su šventom kalėdom. ¿Cómo te gusta que te llamen? Sabes. ¿Qué te sugieren patria? Lituania. ¿España? España, baloncesto, vale. ¿Familia? Familia que tengo ahora toda y que va a crecer más que yo. ¿Amistad? Amistad. Amigo bueno mío. ¿Dinero? Dinero para vivir, para gastar. ¿Cuál es tu mejor virtud? ¿Virtud? ¿Qué es lo que más te gusta de ti? No lo sé. ¿Y el peor defecto? Peor, nervioso. ¿Y qué es lo que más te gusta de los demás?
¿Cuál es la virtud que más te gusta de los demás? Amistad. ¿Y la que menos? Menos mentir, no sé cómo, mentirosos. ¿Tu momento más alegre? Primer hijo que nació. Háblanos algo de tu país, del que eres un enamorado. ¿Qué recuerdas de tu infancia? ¿Cómo es tu país? Háblanos algo. ¿Cómo? Pequeñito. Casi no se ve en mapa, pero para mí muy bonito y es mi tierra. Total, decimos, es que es mucho bosque, mucho verde, ¿sabes? Muchos lagos, ríos, hay mar. Báltico al lado, sí. A través de los medios de comunicación conocemos mucho de Sabonis como deportista, pero poco de Sabonis como persona. O sea, imaginamos que tú, como cualquier persona, tienes sueños, tienes aficiones. Háblanos algo de eso. Sueños, ¿sabes? Sueños estaban antes, que decimos, para tener su país libre, después de tantos años que estaba, por decir, ocupada y ahora ya está, pero ahora otros problemas empiezan, ¿sabes? De económica, de todo, de, decimos, gente tanto años estar en, ¿sabes? Prohibido muchas cosas y ahora, como decir, libertad y democracia, algunos entienden bien, algunos mal, ¿sabes? Y muchos problemas hay. Real Madrid has jugado esta temporada, te has encontrado a gusto en el club, ¿te imaginabas que era el club como lo has vivido? Sí, como yo, sabes, Real Madrid gran club, ya es de pequeño, sabes. Y cuando llegó aquí, en general, todo como esperaba, hay algunas cosas, sabes, que mal, algunas bien, pero eso, sabes. Llegaste a España en 1989 para jugar en el Forum, supuso un cambio muy fuerte en tu vida. ¿Cómo te adaptaste en España? Yo creo que España es un país que no necesitas mucho tiempo para adaptarse. Primero por lengua, que yo creo, no sé, para mí no ha sido difícil. Luego que gente muy buena, maravillosa, ¿sabes? Que decimos ayuda a ti, no a ti, tira por, ¿sabes cómo decir? Tú algo dices, decimos todos ayuda, todavía no hablas bien, decimos, pero todos ayudando, entendiendo que sí, ¿sabes? Y así, no sé, total, general de vivir, como ya viajaba yo tantos años, ¿sabes? No, como decir, en España estaba ya, no sé, o 30 veces, ¿sabes? No encontró algo que ya no le he visto algo, ¿sabes? En tu vida deportiva, Sabonis, ¿te queda algún objetivo por conseguir? ¿Y el no haber jugado en la NBA supone una frustración para ti? No, ya estoy, como dice, de esto tranquilo, que mala suerte, ¿sabes? No puedes todo tener, algo tienes que dejar, ¿sabes? Decimos así, tenía su tiempo cuando podía jugar,
O tenía 17 años, ¿sabes? Pero estaba otras cosas, en política y todo, nada. Luego otra vez, y luego cuando ya falló mi pie, ahora, ¿sabes? Ir solo para, no sé, no aguantará, es posible. Y para más conseguir, decimos aquí, aparte de NBA, no sé, Liga Europea alguna, y claro, y campeón de Lituania, porque no tengo todavía. Džiaugsmo daug buvo. Pirmą kartą, žinai, istoriją ir dalyvavom, žinai. Ir ta bronza, žinai, ir vėl matai, supranti, vėl likimas rusai suvedęs, tai turi būti, supranti, kad kryžminė ugnis ten. Kaip išėjo dėl trečios vietos, tai jie jau kai gavo tų chorvatų, žinai. Tokie tašės velka, žinai, žemė, tokie grįžta. Mes tokie ten. Nu ką, gavot, vėl ant mūsų šokot. Tie tokie įsigandė, jau matosi, kad jau, žinai, bus jau. Tokia dar daugiau, žinai, energijos atsirado. Pykčio tokio, žinai.
Europos sportininkų nutarimu 1939 metais trečiosios Europos krepšinio pirmenybės rengtos Lietuvoje Kaune. Lietuvos Respublikos prezidentas Antanas Smetona, lydimas aukštų pareigūnų, nuoširdžiai sveikinamas tautiniais drabužiais apsirėdžiusių lietuvaičių ir visuomenės, atvyksta atidaryti iškilmių. Dekanui Kapočiui pašventinus naujai pastatytą sporto salę, Respublikos prezidentas atidarė iškilmes. Man yra malonu pasveikinti šio kilnaus žaidimo rengėjus, šeimininkus ir prašaliečius. Ypatingai malonu šiems pasakyti. Sveiki, atvykę, mėlėjai už užsienių svečiai. Laimingai vešėkite pas mus, kaip pas savi namie. Tai visur, visus kraštus kamuoja nerimas. Kai visur žmonės suirzi ir susirūpini gyvena, dailaus sporto dienos virstų poilsiu, nuteikimus gerai ir draugiškai ir duodu mums estetinio pasigėrėjimo. Prezidento kalbos klausėsi išsirikiavusios krepšininkų rinktiniais. Lietuvos, Estijos, Italijos, Prancūzijos, Latvijos, Vengrijos, Lenkijos. Suomiai te atvyko tos dienos vakare. Pirmą dieną Europos krepšinio čempionui Lietuvai teko žaisti prieš labai stiprų konkurentą Latviją. Čia matome tų rungtynių ištraukas. Taškus pelnytai pradėjo krauti lietuviai. Andriulis, Puzinauskas, Ruzgys, Lubinas, Kriaučiūnas. Bet neobjektyvus ir labai šališkas teisėjas prancūzas Leroy tuoj pradėjo duoti baudas latvių naudai. Lietuviai tamsiomis uniformomis. Pagaliau paskutinėse sekundėse latviai vedė vienu tašku. Įtampa buvo nežmoniška. Keletą sekundžių prie žaidynių galą, Lubinas pirštų galais įstumė nuo lentos atšokusį kamuolį ir Lietuva laimėjo rezultatu. Milžiniškos ovacijos. Pirmenybės užbaigus, lietuvių tautoje kilo jaudinanti džiaugsmo banga. Išpirktos visos gėlės ir jos sudovanotos mūsų sportininkams ir visoms užsienio komandoms. Tikrai galima sakyti, kulminacija pasiekė Europos čempionatas, nepaprastos to klubo finalas. Tai Marčiulionis, Sabonis, Marčiulionis rodo, kad išeiti lauk iš aikštelės, kas gi dabar bus negi.
kamuoliu. Lukminai atiduotas kamuolys. Netaiklus Lukmino metimas. Paspalis atkovoja kamuolį Džordžiui. Nežinau, kiti kaip galvojo, žinai, bet aš toks visada, kaip sakyt, reikėjo ketvirtos vietos, kad pakliūti olimpiadą, žinai. Galvojau, nu, ketvirtą vietą. Paimsim jėgą, žinai. Ras jau, supranti, galima daugiau. Nu, dėl trečios, ketvirtos kausimas bus gerai, čikt. Supranti, pirmą antrą finalę sėdi. Irgi toks, žinai. Gaila, kad taip gavosi, žinai. Būtų supranti, trys kart dalyvavę Europoje, trys kart. Nieko nepadarysi. Nu, kas čia yra? O kas čia yra, žinai, ką rodyti? Ingrida, kaip sakyt, nu, matėsi ir dabar, aišku, matosi, kad myli vaikų, žinai, ir sakė, gerai būtų, turėtume daug, aš irgi toks, kaip sakyt, kodėlgi ne, vieną, antrą, paskiau, pabuvom biški, vis tiek, sako, mergaitės reikia, žinai, nu, reikia, bandom, pabandėm, nėra. Dar kartą. Ir kažkaip aš buvau labai anksčiau nusistačius prieš tą, kad
skaičiau, kad vyram nėra ko žiūrėti, nėra ko matyti tų skausmų tokia. Bet nežinau, va dabar trečią vaiką aš gimdžiau su juo ir visom patarčiau ir nežinau. Didesnio turbūt kaifą malonumų ir nėra, kai yra šalia vyras. Taip išėjo, žinai, kad toj pačioj palatoj, kur guli ten pat, žinai, toj pačioj lovoj ten ir gimdai, niekas ten niekur nevežioja, žinai. Dėjo, aš kai nuvežiau, sėdėjau savo ten, kalbame, žinai, viską ir maždaug kai atėjo, nu ką laikas jau, žinai, ten. Žiūriu, kad ten ruošiasi, žinai, aš toksai skaičiau laikraštį ir taip galvoju, nu jau eisiu, žinai. Atsikeliu, žinai, tą daktarę, kur tu eini? Gerdas kaip už durų, sako, kaip tai už durų, sako, tavo vieta čia prie žmonos, o jis toksai... O kur man sakau, stuo ten, aš gerai, žinai, čia atsistuoju, žinai, ir... Stovėjau, kaip sakyti. Como que tiene miedo. Ay, qué lindo. Oh. Nelimpa prie grotelių. O čia daug reikia pušt, ar čiučiut? Ne, daug, tik čiučiut, va papuškė ir viską. Keista. Žiūriu, tėtukai. Ko man nesidžiaug, supranti, šeima didelė, vaikai sveiki, ačiū Dievui. Žmona, visi nesipykstam, draugiškai gyvenam, žinai, ką žinau. Ko daugiau reikia praktiškai gyveni dėl vaikų, dėl ateities pradedi gyventi. Sakyti, reikia, kaip ir visi tėvai turbūt stengiasi vaikams suteikti kažkokias sąlygas, viską paruošti jos ten. Taip ir aš, lygiai taip pat suprantu. Pakramtyk, o tu iškart dzingt į vidų. I'd love to climb you. Can I climb you? Okay. Hey, baby. I'm climbing a tree. Oh. Yeah. All right, here we go. Here we go. Here's the ball. Here we go. Here she goes. Oh, that's good. Woo! Sabo, I like you. Thanks, Sabo. You okay?
prie Nemuno užaugę, mylim savo miestą Kauną. Jeigu niekas neužpyks, Kaunas Lietuvos širdis. Žemynų be, žemynų be, plaukia valtis palengva, žemynų be. Mes galvokim, kas mes esam ir kur mes žaidžiam. Mes šitas nykštukas, Lietuvėlė, 3 milijonai gyventojų, žaidžiam olimpinėse žaidynėse. Kai tokios valstybės, aš kartoju, kaip Ispanija, Vokietija, Prancūzija, Italija, Rusija, nėra jų ten, o Lietuva yra. O jau šitą užtenka. Šiuose olimpinėse žaidynėse Arvydas Sabonis yra daugiau nei pusė komandos, galima turbūt sakyti taip. Jis rungtyniauja beveik visą laiką be keitimo. Svarbiausiai padėti viens kitam polime mūsų polėjams. Sabonis. Arvydas Sabonis, nesulaikomas šiandien Sabonis. Trečiasis vidurio polėjo taiklus tritaškius metimas. Laimiai pavyksta mūsiškiams išlaikyti kamuolį Sabonis. Ir vėl kablys ir vėl du taškai. Paskutinioji antrojo kėlinio minutė. Sabonis, du taškai bauda. Ir tai jau yra pergalė. Antrosiose olimpinėse žaidynėse iš eilės Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė iškovoja bronzos medalius. Taip, fantastiškas tikrai rezultatas. Džiaugiamės čia Atlantoje, džiaugiamės, pavyko antrose žaidynėse iš eilės iškovoti bronzą ir pavyko pagaliau čia laimėti mums medalį. Olimpinės žaidynės yra vertos pasiaukojimo ir Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė nusipelno pačių geriausių žodžių ir komandos treneriai taip pat ir žaidėjai, visi. Džiaugiamės, kad juos turime ir mylėkime juos. 80-74 finalinės rungtynės dėl trečiosios vietos laimėjo va štai šie krepšininkai. Lietuva, bronzos medalis. Visa dar drebu, dar nesitikė. Nuo ko drebu? Iš džiaugsmo. Džiaugsmo. Šiandien Arvydas tikrai buvo, na, kaip pasakyt, svarbiausias ir šauniausias, nors ir labai kaip visada įsiutęs. Kaip tau iš čia atrodė, kaip jaudina? Aš su juo jaudinusi kiekvieną metimą, jisai metą aš jaudinusi, jisai barasi aš jaudinusi. Tada man tik baisu, kad jis nerėktų ant teisėjų. Arvydas Sabonis. Lietuviška tautinė juosta ir ąžuolų vainikas Arvydui Saboniui. Gal per anksti ištarė tuos nelemtus žodžius, kad daugiau Lietuvos rinktinėje nežaisi. Juk tu pasupranti, kad be tavęs nėra rinktinis Lietuvoje, nėra tokios komandos. Vėl aš skaitau, yra jaunimas, kur pilnai gali žaisti ir čia nieko neįvyko. Aš paprasčiausiai vieniem ateina galas, kitiem ne. Viskas. Be jo mes nebūtume atsiekę didelių pergalių. Tai jis buvo, sakyčiau, geriausias centras Europoje. Aš ir dabar šitą sakau, jis ir dabar yra. Jis ir dabar yra geriausias centras Europoje. Noriu tiek pasakyti, kad tai visų laikų geriausias Lietuvos krepšnikas. Kas toks bus ateity, nežinau, man gal neteks matyti. Ir kaip mes vadinam, kad tai yra šimtmečio žaidėjas. Ir daug dieve, kad Lietuva dar sulauktų tokį Arvydą. Svajonė buvo suteikti vaikam galimybę tokią, kurios aš neturėjau, kaip sakyt, kad jiem nieko netrūktų. Vyksta turnyrai, turime daug vaikų, kurie nori ateiti ir nori sportuoti. Po truputį, kaip sakyt, statomės, plečiamės, kažkada tai turbūt įgyvensim savo svajonės, ką ir norėjom padaryti. Thank you.
Aš kažkaip jaučiu, kad aš vis tiek būsiu prie krepšinio, nes aš daugiau nieko praktiškai nemoku, supranti. Kažkokį tik nebent patarimą, kažką tai nežinau aš. Manogi praktiškai nuo vaikystės, nuo mažiukogi tik kamolys. Tašė ir kelionės ir viskas. Kartais būna, žinai, kaip ir visur turbūt, kai būna gerai, tai žinai, kažkaip ir gerai. Bet kai būna blogai, tai galvoji, blemba, būčiau paprastas, supranti, 1,60 m savo ramiai vaikštai, žinai, niekas tave, žinai, nežiūri, niekas ten neklausi, niekam tu nerūpi, supranti. Filmų rėmėjai. Akcinė bendrovė Lietuvos kuras. Akcinė bendrovė Klaipėdos nafta.
Senukų prekybos centras. Akcinė bendrovė Kalnapilis. Adidas atstovas Baltijos šalyse uždara akcinė bendrovė Solardas. Biržų akcinė pieno bendrovė. Omnitel telekomunikacijos tinklai.